Laisvės televizijos žiūrovai, ačiū, kad žiūrite, ačiū, kad kantriai laukiat. Vėluojam šiek tiek, dėl to labai atsiprašom, bet jau pradedam transliaciją ir pokalbį su šiandieną paskelbusia apie tai, jog kandidatuos iš pradžių partijos vidiniuose rinkimuose, na, o paskui, jeigu likimas lems, matyti ir Lietuvos Respublikos prezidento rinkimuose. Ingrida Šimonytė, sveiki. Ačiū, kad atvykote. Jūs galite užduoti klausimus pretendentei prie mūsų transliacijos YouTube. Ponia Šimonytė, iš pradžių sakėte, kad nenorėjote kandidatuoti, galų gale pakeitėte sprendimą. Sakėte, kad labiausiai prie to sprendimo pakeitimo prisidėjo visuomenės parama, na ir be abejo Albino. Kas buvo tie elementai arba tie dalykai, kurie stabdė jūs nuo kandidatavimo? Na, aš jau minėjau, man atrodo, praėjusį kartą, kad labiausiai mane stabdė asmeninės aplinkybės, kurios pastaruosius metus turbūt buvo gana sudėtingos. Ir būtent tuos pastaruosius metus aš ir buvau indikavusi, kad tikrai nematau, kad man labai pavyktų dalyvauti pilnavertėje rinkiminėje kampanijoje. Bet kai sulauki tokio didelio palaikymo, dar kartą kažkaip perkalibruoji tuos savo gyvenimo parodymus kitose sritise ir turbūt pagalvojau, kad bandysiu galiausiai kažkaip tą iš to rato padaryti kvadratą ar kažkaip tai išspręsti abu dalykus vienu metu. Kai jūs pasakote, taip, aš sutinku kandidatuoti, aš dabar noriu kandidatuoti, jūs suprantate, kad viešumas nuo šiol yra tiesiog nuolatinis jūsų gyvenimo palydovas. Kas yra tie asmeniniai dalykai, kurie stabdė jūs ir kurie privertė jūs tiek mąstyti apie šitą galimybę nekandidatuoti? Konkrečiai tai yra mano mamos liga. Ir turbūt to turėtų pakakti, nes čia jau yra nebe mano aplinkybės, o jau kito žmogaus aplinkybės. Jūs pasakėte, kad sutinkate dalyvauti pirminiuose, vidiniuose partijos kandidatų rinkimuose. Kaip jūs žiūrite į tai, kad jums gali būti pasakyta, žiūrėkite, jinai nėra partijos narė. Ar jūs ketinat stoti į partiją? Tikrai ne šitame kontekste ir dabar jau, man atrodo, būtų gana keista tą daryti, bet man galėjo tą pasakyti partijos bendruomenė prieš tai, kai mane iškėlė turbūt kone kiekvienas partijos skyrius. Tai jeigu tai bendruomeniai būtų labai svarbu, tai tiesiog manęs nebūtų kėlę ir aš nebūčiau sulaukus tokio palaikymo. Na, manau, kad bendruomeniai svarbus kiti dalykai. Vienas iš jūsų varžovų ir partijoje, ir galbūt ne tik partijoje, Vygaudas Ušackas įstojo į partiją, kai to reikėjo siekiant išlikti būti ministro poste. Tai turim tokių precedentų. Kaip jūs žiūrit į kitų partijų paramą? Kurių partijų parama jums būtų priimtina, kurių ne? Ar jūs norit būti griežtai konservatorių partijos kandidatė? Ne, aš būsiu, jeigu mane išrinktų partijos bendruomenė ir partijai prijaučianti, aš būsiu deleguota šitos konkrečiai politinės jėgos. Kitos politinės jėgos, jeigu jos norėtų dėl kažkokių aplinkybių man išreikšti savo paramą, turbūt būtų įdomu sužinoti motyvus, bet negaliu pasakyti, kad bet kokios politinės jėgos parama man būtų priimtina. Šiandien jūs kalbėjote, kad vienas iš tų dalykų, kurie vėlgi skatina jūs kandidatuoti, tai yra tai, ką jūs matot darant su konstitucija, pažodžiui nepacituosiu, bet mintis buvo, konstitucijos apsauga. Ir mūsų žiūrovas Rytis ką klausė, kaip jūs ketinate koncentruotis į tą konstitucijos apsaugą ir ką darytumėte? Aš manau, kad prezidentas turi gana nemažai svertų, tiek įstatymų vetavimas, tiek galiausiai bandymas diskutuoti ar nesakau, kad susodinti už vieno stalo, bandymas diskutuoti su politinėmis jėgomis, kurios tuo metu veikia politinėme lauke, apie dalykus, kurie vyksta ir tų priemonių tikrai prezidentas savo arsenale turi kreipimais į konstitucinį teismą ir iniciatyvą įstatymų, visą puokštę dalykų. Kas yra jūsų komanda arba jūsų rinkimų štabas, nes tai irgi yra neatsiejama prezidentinės kampanijos dalis? Taip, tai kadangi tai nėra ilgą laiką brandintas sprendimas ir tiesiog šiandien įgarsintas, o tai yra sprendimas, kuris subrendo turbūt paskutiniu metu, tai matyt niekas ant manęs labai nepyks, kad didelio štabo aš neturiu. Dabar kol kas turiu keli žmonės, kurie man padės būtent pirminiuose partijos rinkimuose, o tuomet, jeigu jau atsitiktų taip, kad pirminiuose partijos rinkimuose partija ir jai prijaučianti žmonės pasirinktų mane, tuomet mes kalbėtumėm apie nacionalinių rinkimų štabą. Ar tie žmonės yra konservatorių partijos nariai, kurie dirbs su jumis pirminiuose partijos rinkimuose? Taip.
Kokie apskritai jūsų manimų yra prezidento, jeigu laimėtumėte, o jeigu einate rinkimus, tai natūralu, kad turit tikėtis laimėti, nebent yra priešingai. Kokie yra prezidento veiklos prioritetai kitų metų, na, vasarą, sakykime, kai tektų pradėti eiti? Na, vėlgi, man atrodo, kad tie trys dalykai, kurie man pačiai susidėliojo svarstant ir bandant paaiškinti tuos savo motyvus, tai yra, pirmas dalykas yra būtent ta demokratijos erozija, kurią mes matom ir ką mes galime padaryti, ką gali padaryti prezidentas, kad tą demokratijos eroziją sustabdyti arba kažkaip pakeisti tą draudimų, ribojimų, bandymo diktuoti mažumai diktatūros formą, na, kultūrą, nesakysiu žodžio kultūrą, bet praktiką galbūt, kuri dabar bando klostytis. Kitas dalykas, kuris man yra labai svarbus ir kuris gal kažkaip rezonuoja su kitų kandidatų kalba apie gerovės Lietuvą, laimėjimo Lietuvą ir panašius klausimus, tai yra tai, kas man jau ilgą laiką rūpi, tai kad mes baigtumėm galiausiai diskutuoti apie kaip mes galime suderinti mažus mokesčius ir orius dosnius įsipareigojimus, o vis dėlto apie ką mes esame kaip valstybė, kaip valstiečių bendrabuvis, ne kaip teritorija, ne kaip Lietuvos Respublika, o kaip valstiečių bendrabuvis. Tai yra, kas yra tie mūsų bendri reikalai ir kas yra kiekvieno šeimos ar kiekvieno žmogaus asmeniniai reikalai. Nes akivaizdu, kad šita diskusija, jos nebuvimas, tiksliau sakant, jau kažkuria prasme mus privedė prie aklavietės, kai mes 30 metų mažinam mokesčius ir žadam visiems orų išganimą, puikų švietimą, nuostabę sveikatos apsaugą, orias pensijas ir dar dievas žino ką. Taip dalykai nesidaro, taip negalima su žmonėmis kalbėti, mano nuomonė, reikia grįžti vis dėlto prie pradžios, pradėti kalbėti, rimtai kalbėti, ką galėjom daryti jau šiais metais, tiesą sakant, bet valdančioji dauguma nematė reikalo skirti tam laiko, bet galbūt galima prie tos diskusijos vis tiek grįžti. Na ir trečias dalykas, jau tai, kas yra konstitucinė valstybės vadovo funkcija susijusi su užsienio politika ir bendriau valstybės saugumu. Tai čia, mano nuomonė, yra tas rytis, kur kaip tik jokios kitokios politikos Lietuvai nereikia. Negu kad dabartinė. Negu kad dabartinė, todėl kad mes esame geopolitiškai, mes esame ten, kur esame, mes niekur kitur nebūsime. Ir turbūt dalykas, kurį mes turime stengtis daryti, tai turėti kuo daugiau vakarų Lietuvoje. Ir įvairiais būdais, per investicijas, per partnerių pajėgumus, per ryšių stiprinimą, sakykime, ekonominių ir kitų su vakarais. Ir tada galbūt tai, ką Rasa Juknevičienė sako, pamirškim tą Rusiją savo vienam iš nesenų straipsnių, kas man irgi atrodo labai, labai artima, kad kariuomenė, žvalgyba, institucijos turi dirbti savo darbą, mes turim užtikrinti pakankamus pajėgumus, bet mes turime vis dėlto aiškiai matyti, kur mūsų kryptis ir ta kryptimi žygiuoti. O žiūrėti Rusijos prezidentui, Rusijos žmonėms į akis, kad net ar ne, ir perkrauti santykius su Rusija, kaip žada kai kurie kiti kandidatai. Na, matot, visi normalų žmonės nori draugauti, bet turbūt negali draugauti be sąlygų. Taip, šiomis aplinkybėmis, ką aš matau dabar, tai turi du dalykai gali įvykti, kad ta draugystė įvyktų, būtų kažkokia tikroviška. Tai reiškia, arba Rusija staiga turi pakeisti savo modus operandi ir kalbėdama Rusija, aš turiu minti Kremlių, žinoma, ne ten kokį nors paprastą Rusijos žmogų iš Voronežo, bet būtent valdžią ir tai, kas yra Rusijos prezidentas, vyriausybė ir kas ten dar marionetė. Netiesa yra, tai jeigu pakistų santykiai su kaimynais toje pusėje, ta prasme, naratyvas, nežiūrėjimas į kaimynus kaip į kažkokią interesų zoną, į kurią galima ir letena savo įkišti fiziškai, tai turbūt, kad galima būtų kalbėti apie įvairius dalykus. Kita sąlyga būtų, ta prasme, kitos aplinkybės būtų, kad mes atsisakytumėm dalies savo laisvės dėl kažkokių ten iliuzinių, geresnių ekonominių santykių, pigesnių dujų ar dar kažkokių dalykų. Tai nei vienas iš šitų dviejų dalykų man netrodo realus. Pirmas atrodytų pageidautinas, bet nemanau, kad mes labai galime to tikėtis. Na, Andrius Tyrevičius rašo, kad balsuotų, jeigu būtų garantuotas, kad Albinas taps jūsų patarėju, o Almantas Žekonis klausia, kokios trys valstybės būtų aplankyti. Kitos pirmos jums tapus prezidentą? Na, čia tas klausimas labai dažnai kyla. Manau, kad tikrai reikia pagalvoti, dar iki tokio sprendimo yra gana toli, bet aš matyčiau kaip svarbius santykius, kaip tokias svarbias šalis, galbūt Vokietija, Lenkija ir Baltijos šalis, be jokios abejonės. Karolis Grunovas klausė, kaip planuojate rasti bendrą pokalbį su valdančiaja daugumą ir suvienyti, kaip jis sako, vaikų darželį dirbti Lietuvos labui?
Na, vienas... Ar matote tai kaip uždavinį? Vienas žmogus turbūt negali surinkti grigo bičių į kažkokią vieną krūvą ir priversti jas toje krūvoje būti, bet turbūt galima diskutuoti su žmonėmis, kurie nori klausyti ir toj pačioj valdančioj daugumoje galima atrasti žmonių, kurie... Na, klauso kartais net ir Seime, ką kalbi, tai turbūt klausytų ir kitais formatais, ir rinkiminės kampanijos metu, ir galbūt netgi galim diskusijų, debatų metu išsigrininti dalykus, kuriuos matom panašiai. Besigrinant tos dalykus, tikėtina, jūs sulauktumėte iš dabartinės, jūs sulaukėte iš dabartinės valdančiosios daugumos kritikos dėl paskolos ir iš tarptautinio valiutos fondo Lietuvai išgyvenant, bandant išgyventi krizę. Kaip ketintumėte išaiškinti savo poziciją, nes na, tuomet ir aš buvau tarptų kritikų, kurie sakė, ar tikrai to reikia, ar Lietuva negali skolintis pigiau. Na, tiesą sakant, šitas motyvas yra teikiamas tada, kada Lietuva yra bandoma palyginti su Latvija, nors aplinkybės buvo visiškai priešingos. Aplinkybėmis, kuriomis Latvija pasiskolino iš tarptautinio valiutos fondo, 2008 metų rudenį buvo didelis žlugęs bankas, kuriam tiesiog pertvarkyti labai greitai reikėjo labai didelės sumos pinigų. Jeigu Lietuvoje 2008 metais rudenį būtų žlugęs bankas, patikėkit manim, Lietuva nebūtų turėjusi taip kaip ir Latvija, neturėjo jokio kito pasirinkimo, kaip tik tai kreiptis į tarptautinio valiutos fondą. Tiesiog mūsų aplinkybės buvo kitokios, net tų pačių tarptautinio valiutos fondo ekspertų vertinimų 2008 metų pabaigoje, visa ta informacija yra viešai, ją galima pamatyti. Niekas nesitikėjo tokio ekonomikos nuosmukio, kokį mes galiausiai patyrėm ir tokio didelio finansavimo poreikio, koks galiausiai buvo. Na, bet Stasio Jakeliūno kaip pagrindinio tyrėjo, tas argumentas neveikia. Tai ar jums kaip jūs įsivaizduojate, ar jums pavyktų suderinti tą bendrą matymą vardan valstybės, na, kaip jūs sakėte, bandyti suvienyti, kas na, iš tikrųjų visi nori draugauti, nesipikti ir visą kitą. Bet ar matot prielaidų užtektinai, kad tarkim bent su Stasiu Jakeliūnu pavyktų dėl to susitarti? Na, turiu pasakyti, kad yra ne vienas dalykas, kurį mes kaip tik su ponu Stasiu Jakeliūnu, ypatingai tam viešo gyvenimo ar to visuomenės sutarimo, to Lietuvos kontrakto turbūt formate galėtumėm matyti panašiai, bet šiuo atveju, jeigu žmogaus iš ankstinis nusiteikimas yra pasakyti, kad kažkas yra kaltas dėl krizės ar dėl krizės valdymo ar dėl kitų dalykų, tai ką aš galiu ponui Jakeliūnui padaryti? Turim dar vieną klausimą, ne vieną, turim daug, tik ne visus spėsime atsakyti, tai dėl to iš anksto atsiprašau. Klausimas yra, ar nemanot, kad esat per daug panašia kandidatė į Gitaną Nausėdą ir kad pasidalinus rinkėjų balsus, jų neužteks patekti į antrąjį turą? Na, nežinau, kuo esu panaši į Gitaną Nausėdą, nes šiandien daugiau susilaukiau priekaištų, kad esu kažkokiu būdu panaši į dabartinę prezidentę. Tai jeigu kalbam apie dešinės, apie tai, kad tai yra dešinės kandidatai, tai tų dešinės kandidatų galbūt bus ir daugiau, ir Petras Auštrevičius, ir dar galbūt atsiras naujų, tai manau, kad tiesiog per šitą kampanijos laiką, per laiką iki oficialaus registravimo mes matysim, kaip iš tikrųjų atrodo ir kaip su žmonėmis rezonuoja vienas ar kitas kandidato matymas. Klausimas, į kurį kiekvienas pretendentas turėtų būti išmokęs atsakymą mintinai, kuo esate geresnė, klausia Karolis Siniauskas, kandidatė negu kiti ir kodėl nori tapti Lietuvos prezidente? Kuo esu geresnė? Patarimas jums nuo Karolio yra, kad atsakinėtumėt, kaip ir eilinis žmogus eidamas į darbo pokalbį. Manau, kad esu įrodžiusi savo veiklą pakankamai ilgą laiką valstybės tarnyboje ir apskritai tokiam na, viešajame sektoriuje, kad man tai rūpi, kad aš esu viešojo sektoriaus žmogus, viešojo intereso žmogus, tai turbūt man tos patirties užtenka ir aš jos turiu daug ir galbūt tuo esu geresnė. O antras klausimas buvo, kodėl kandidatuoju? Kodėl žmonės už jūs turėtų balsuoti? Kodėl žmonės turėtų už mane balsuoti? Jeigu aš žmonėm atrodau patikimas žmogus, atspindintis jų lūkesčius, jie turėtų už mane balsuoti. Gediminas Žukauskas rašo, jaučiu, kad mums vyrams teks kokius 10 metelių vilkti moterišką jungą, bet nieko nepaveiksti. Kaip jūs, perinant iš šito klausimo į temą, kuri verta prezidentinių debatų, vertinate lyčių lygybės padėti Lietuvoje? Ar tai yra problema ir kaip jūs matote? Ar tą reikia spręsti, ar viskas yra gerai? Ne, aš nemanau, kad viskas yra gerai ir vien tai, kad mes politikoje turim tiek mažai moterų, nors rinkėjų didžioji dalis yra moteris, tai jau rodo, kad kažkas yra netvarkoji, arba pasiūla, arba paklausa.
Tai akivaizdu, kad mes turim klišių tam tikrų stereotipų, su kuriais gyvenam, kad moteris rinkėjos, moteris politikės, pavyzdžiui, vertina blogiau kartais netgi negu vyrai vertina, nors tarsi stereotipai sakytų, kad vyrai turėtų moteris politikoje nuvertinti, nes jų vieta ten yra vaikai, virtuvė ir bažnyčia. Tai kartais moteris netgi šitaip vertina ir na, kažkaip žiūri į tas moteris, kurios yra drąsesnės, aktyvesnės ar labiau matomas kaip tam tikras išsišokėlės. Tai čia matyt mūsų tie auklėjimo dalykai, kur vadinasi, kad būk mergaitė kaip mergaitė, neišsišok, visą laiką sėdėk tyliau, nereišk savo nuomonės, na, toksai žymus yra britų filmukas, kur moteris už stalo pradeda kalbėti apie valiutų kursus ir staiga kitiems sėdintiem vyram pasidaro labai labai piktą, o kai jinai pradeda kalbėti apie kačiuką, tai tada visi yra labai patenkinti. Tai to stereotipo gaila, bet mūsų gyvenime yra. Ir yra ekonominių labai rimtų problemų, nes kai mes kalbam, tai nėra aišku Lietuvos unikali situacija, bet jį Lietuvoje taip pat pasireiškia, kai mes kalbam apie moterį ekonomikoje, ūkyje, veikloje, kai moteris pasirenka priima sprendimą susilaukti vaiko, tai jos tas atsilikimas nuo vyrų, moterų be vaikų, ar vyrų su vaikais, ar be vaikų, tarkim, darbo užmokesčio ir vėliau atitinkamai senatvės ir finansinės padėties, yra, na, ji yra labai aiški problema. Ir čia mes turime ieškoti jau ir minkštų ir kietų sprendimų, kaip iš tikrųjų galima būtų palengvinti moterims bent jau, pavyzdžiui, tą dalę, kuri susijusi su vaikų auginimu, kad jos neatsiliktų savo karjeroje ir savo darbo užmokesčio dinamikoje. Na, yra daug klausimų, kurie realiai yra, na, nebūtinai prezidento kompetencijoje, kaip ir, pavyzdžiui, kaip pagerinti ekonominę šalies padėtį ir kaip pasiekti, kad didėtų atlyginimai ir taip toliau ir panašiai, bet aš norėčiau dar tęsti temą apie lygybę ir jeigu kalbam apie lyčių lygybę, koks yra jūsų požiūris į lytinės orientacijos skirtingus vertinimus Lietuvoje. Pavyzdžiui, jūsų konkurentas Gitanas Nausėda, na, jau nebe partijos rinkimuose, jau tik tai bendruose, sako, kad tokį klausimą kaip tos pačios lyties žmonių santokos reikėtų spręsti referendume. Tai yra žmogaus teisų klausimą, jūs siūlo nešti į referendumą. Kaip jūs galvojate apie tai? Na, mes turėjome progą bent jau pateikimo stadijoje apsispręsti dėl partnerystės įstatymų. Tiesa, tie įstatymai buvo du. Vienas buvo apie partnerystę, kaip aš ją suprantu, apie žmonių bendrą gyvenimą kartu ir teisinius mechanizmus, kurie leistų spręsti tam tikrus praktinius dalykus. Kitas buvo pasiūlymas laikyti tokius žmonės kažkokia mini UAB ir kažkaip per vos ne akcinį kapitalą leisti tiems žmonėms spręsti savo problemas. Tai už pirmąjį projektą aš pati balsavau pateikimo stadijoje, tas yra vieša žinoma ir nėra dėl to, taip sakant, jokios paslapties. Antras projektas man visiškai nepatiko, kadangi mano nuomonė tai žemina žmonės visiškai nesvarbu homoseksualius, heteroseksualius, kurie gyvena nesusituokę. Bandymą žvelgti juos kaip į kažkokį ūkinį vienetą, na, tiesiog mano nuomonė yra nesusipratimas. Tai aš sakyčiau, kad tai yra klausimas, kurį turi spręsti politikai parlamente. Ir jie turi tiesiog parodyti lyderystę, kad geba bent jau diskutuoti apie tai. Tai dabar kol kas mes turime situaciją, kada diskusija neįvyko, bet aš tikrai nemanau, kad tokius klausimus reikia spręsti referendume. Manau, kad rinkti politikai turi tiesiog parodyti savo lyderystę ir apie tai diskutuoti. O kokią jūs parodytumėt lyderystę, jeigu išrinktų prezidentą? Konkrečiai šiuo klausimu, na, aš manau, kad tai galėtų būti vienas iš klausimų, kurį aš tikrai nuoširdžiai siūlyčiau parlamentui svarstyti. Aš nemanau, kad tai yra nelaikas, jau nelaikas, dar nelaikas, kaip ten visaip kaip nelaikas. Manau, kad tikrai yra geras laikas ir galima tikrai apie tai diskutuoti ir būtina apie tai diskutuoti parlamente. Simonas Valkiūnas klausia, kokį įsivaizduojate geriausią ir blogiausią scenarijų Lietuvai po 5 prezidentavimo metų? Kur nuvarytumėt Lietuvą per 5 metus? Kur praskolinčiau ir dar kažką padaryčiau. Tikrai manau, kad geriausias scenarius būtų, jeigu vis dėlto mum pavyktų susitarti dėl tų fundamentalių mano nuomonė dalykų, nes šitie klausimai, kuriuos minėjote apie ekonominę patirtį, apie atlyginimus ir taip toliau. Na, atrodo, ekonomika auga, ten kažkokie sukrėtimai ar pajudinimai galėtų kažkokios įtakos turėti, bet jau tikrai ne 2008 metai, ne krizė ir ne kokios nors ten naktinės reformos, bet bėdos, kurios yra ilgalaikės. Ir jeigu vis dėlto dėl tų ilgalaikių bėdų sprendimo, tai yra dėl švietimo, dėl sveikatos apsaugos, dėl socialinės apsaugos, na, tokios aiškios labai krypties, va, to socialinio kontrakto,
mums pavyktų susitarti, aš sakyčiau, kad tai jau būtų labai didelis dalykas, nes mes vieną kartą pabaigtumėm vaikytis chimerą, kuri neegzistuoja. Man tas chimeros vaikimas, jis mane labai liūdina. Aš suprantu, kad dalis žmonių visą gyvenimą galvos, kad užtenka sumažinti Seimo narių skaičių 40 ir bus galima padidinti pensijas dvigubai. Tai jau čia, na, jau tiesiog neinformuotumo problema, bet vis dėlto tokios, na, tokio matymo tų ilgalaikių problemų, kur jos iš tikrųjų yra, kad ne tame problema čia daugiau šiais metais investavo ar mažiau, problema yra, kas mokys mūsų vaikus, kas mus gydys, kaip mes turėsime išsilavinusią, kūrybingą, socialiai sanglaudžią visuomenę, kuri gali kurti valstybę. Tai čia matyčiau gerai, taip sakant, gerai rezultatą, na, o blogasis rezultatas, žinoma, visada gali būti toksai, kad tu kalbėsi su savim ir kai tu kalbėsi su savim, tai tada iš to pokalbio su savim tik tai toks rezultatas ir yra. Klausimas nuo žiūrovų, ar imsit finansinę paramą iš kitų partijų nelaimėjusi pas konservatorius, kas tuo pačiu reiškia, ar dalyvausite rinkimuose, jeigu partija pasirinktų kitą kandidatą? Tikrai ne, negali būti net kalbos, todėl kad jeigu partijos pirminiuose rinkimuose yra, na, jeigu yra partijos pirminiai rinkimai, tai reiškia, kad ką partija pasirinks nominuoti, tas ir bus nominuotas ir aš remsiu tą kandidatą. Turim klausimą, ar mokat angliškai, na, turbūt galiu paliudyti, kad taip. Na, tikiuosi, kad taip. Dominikas Gedvilas klausė, koks jūsų požiūris į užsieniečių emigraciją į Lietuvą? Požiūris nevienareikšmės, todėl kad mums reikia matyti labai labai iškius dalykus. Šiaip aš kitataučius, kitos rasės žmonės priimu asmeniškai kaip žmogus be jokių problemų, jeigu čia toks klausimas. Jeigu klausimas ekonominis... Perskaičiau pažodžiu, negaliu nieko daugiau. Suprantu, jeigu, tai aš bandau kažkaip atsakyti iš kelių kampų. Jeigu klausimas yra ekonominis, tuomet tai nėra taip paprasta. Tuo požiūriu, kad mes vis dėlto neturime atvykstančių užsieniečių paversti socialinio dempingo įrankiu. Nes mūsų žmonės tuo pačiu metu dėl tų pačių priežasčių renkasi gyvenimą svetur. Vadinasi, reikia labai gerai sverti kaštus ir naudą, nes atvykusių žmonių gyvenimas čia yra susijęs taip pat ir su tam tikrais kaštais. Kas mokys, pavyzdžiui, tų žmonių vaikus, jeigu jie atvyksta su šeimomis, kaip juos integruoti į visuomenę ir taip toliau ir panašiai. Ir čia nėra taip, kad mes tik tai dėl to, kad verslas skundžiasi, jog nėra darbuotojų, tai leiskim atsivežti darbuotojų, kurie sutinka dirbti už pigiau, pakelkim rankas ir sakykim, kad tai yra sprendimas. Tai yra dalis sprendimo, tačiau dalį to sprendimo vis dėlto, tą sprendimą reikia matyti labai kontekste ir jis yra svarbus. Ignas Karazija klausė, kodėl praėjus 10 metų valstybės tarnautojų atlyginimai vis dar mažesni negu prieš krizę, nepaisant to, kad vidutinis atlygis išaugęs. Ar manot, kad žmonės, kurie dėl jūsų sprendimų kenčia, balsuos už jūs? Na, matot, nuo to laiko, kai aš padariau sprendimus, tai praėjo gana daug metų. Ir mano pačios atlyginimas krizės metu buvo sumažintas 30%, premjero dar daugiau. Ir tuo metu tą sprendimą aš suvokiau kaip absoliučiai būtiną. Dabar per tą laiką įvyko labai daug pokyčių. Ir iš tikrųjų galėjo ir buvusi vyriausybė, ir dabartinė vyriausybė valstybės tarnybos viešo administravimo reformą vykdydamos priimti sprendimus, kurie leistų bent jau išlyginti ar prigretinti viešajame administravime dirbančių žmonių atlyginimus prie kažkokio rinkos rodiklio. Nes aš labai tikiu, kai pati daug metų dirbusi valstybės tarnyboje ir buvusi, na, ir valstybės tarnautoje, karjeros valstybės tarnautoje ir įvairius laiptelius toje karjeroje perėjusi, aš labai tikiu, kad nuo kokybiško viešo administravimo, tiesą sakant, priklauso mūsų visų gyvenimas pirmiausia. Mindaugas Gečas, kaip žadate palenkti į save valstiečių rinkėjus tiems, kuriems nerūpi, jog Skvernelis elementariai nemoka anglų kalbos? Na, visus rinkėjus ketinu palenkti į save tuo pačiu būdu. Tiesiog sakydama tai, kas man atrodo yra svarbu pasakyti, ir jeigu žmonėms tai irgi atrodo svarbu, tai jie galbūt pasilenks į mane, o galbūt ir ne. Kokiam dar kalbom be lietuvių ir anglų kalbėte? Rusiškai be jokios abejonės, nes turėjau garbės baigti mokyklą dar tais laikais, kai rusų kalbos buvo 4 pamokos per savaitę, laisvai kalbu lenkiškai ir negaliu pasakyti, kad laisvai, bet mokausi pakankamai intensyviai švedų kalbos. Švedų? Taip. Kodėl? Na, tiesiog norėjau išmokti vieną iš skandinavų kalbų, manau, kad tai yra svarbu. Karol Gorbačevski klausė, kaip vertinate Lenkijos valdančiosios politiką Lenkijoje, ar Lenkijos konfliktas Europos Sąjunga palaikytumėte Europos Sąjungą? Ir paskui yra dar vienas klausimas. Na, šitas klausimas yra gana sudėtingas. Todėl, kad mums,
kaip šaliai dėl savo geopolitinės situacijos ir dėl tos kaiminystės, kurią turim ir dėl bendros grėsmės, šiaip labai svarbu geri santykiai su Lenkija. Kita vertus, mums nemažiau svarbu Lenkijos geri santykiai su Europos Sąjunga, su Vokietija konkrečiai, bet ir su visa Europos Sąjunga. Tai labai išgyvenu dėl tos situacijos, kokia yra, kaip galėtumėm praktiškai padėti tuos santykius Lenkijos Europos Sąjunga pagerinti. Kol kas neturiu atsakymo, bet kad tai mums yra labai svarbu, tai yra faktas. Kokia jūsų nuomonė dėl dvigubos pilietybės? Mano nuomonė dėl dvigubos pilietybės yra teigiama, tačiau tie bandymai, kurie yra, na, kurie buvo daromi, aš neremiau referendumo įstatymo pakeitimų, kurį prezidentė vetavo. Turiu galvoju, kad nereikia mažinti. Ta prasme, aš manau, kad mums vis dėlto reikia bandyti daryti taip, kaip dabar konstitucija ir įstatymai pasako, ir pasistengti įtikinti žmonės, jeigu jiems tai svarbu, taip pat ateiti ir balsuoti referendumą. Ir dar vienas žiūrovo Povilo Urbino klausimas – socialinės kontraktas ir jo nustatymas. Kokią matote prezidento įtaką ir realio galę siekiant visuotinio sutarimo šio klausimu? Na, visuotinio sutarimo, kad 100% žmonių ateis ir pasirašys, turbūt mes negalime turėti, bet mes turime tam tikras gairias vis dėlto, į kurias galime orientuotis. Europos Sąjungos vidurkius, ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros vidurkius, tarkime apie tos pačius mokytojų atlyginimus ir jų santykį su vidutiniu darbo užmokesčiu, apie medikų atlyginimus ir jų santykį su vidutiniu darbo užmokesčiu ir kitus parametrus, kurie, na, nusako kažkokią tokią daugmaž, nesakysiu to žodžio, dosnę, o tokią padorę valstybės garantuojamą viešųjų paslaugų apimtį ar nomenklatūrą. Ir tuomet jau klausimas, kiek tai kainuoja ir kaip mes galime teisingai ir sąžiningai tą naštą paskirstyti. Nes mes esame užsiciklinę tam savo įsitikinime, kad geri yra tik maži mokesčiai. Tai galbūt, jeigu visuomenė tikrai sutinka su tuo, kas ateina su mažais mokesčiais, tai yra privatus sveikatos draudimas, privatus aukštasis mokslas ir daugybė kitų dalykų. Bet niekas su žmonėm apie tai nekalba. Visą laiką žadama yra čia kuo mažiau, ten kuo daugiau ir taip mes tame toje šizofrenijoje daugybę metų ir tarpstam. Tai manau, kad mums reikia vis dėlto grįžti prie kažkokių orientyrų, tų orientyrų tikrai yra ir nuo jų bandyti tą konsensusą klijuoti. Bet kad jis bus tinkamas visiems, niekada taip nebus. Nes kuo konsensusas labiau į kairę, tuo jis labiau netiktų žmonėm, kurie, tarkim, yra libertarinių pažiūrų ir priešingai, bet mes bent jau turim sąžiningai apie tai kalbėti. Na, kaip tik su mokesčiai susiję, neišvengiamai susiję du klausimai. Dominiko Gedvilo dar vienas, ar sieksumėt didesnio gynybos finansavimo ir Indrės Babonytės, kokius pokyčius norėtumėte matyti švietimo sistemoje ir kokio indėlio iš jūsų galima tikėti šio klausimu? Na, aš manau, kad ir švietimo, ir sveikatos, ir kitose sistemose mes turime siekti to paties dalyko. Mes turime būti, na, panašus į kažkokį mums tinkamą orientyrą. Tai mano nuomonė, vidurkiai ekonominio bendradarbiavimo plėtros organizacijos, kurie sako, kad medikas šalyje turi uždirbti štai tiek, pagal šalies vidurkį, mokytojas štai tiek, jau yra pakankamai, turi turėti va tiek mokinių maždaug klasėje, tiek turi turėti kontaktinių valandų, tiek šeimos gydytojas turi turėti prisirašusių žmonių, kad tai būtų, na, krūviai, kurie taip pat yra suprantami. Ir į ką mes tada išgravituojam kaip tą susitarimą, jeigu mes manom, kad tai yra svarbu. Tai nuo to galo turbūt reikėtų pradėti. Dabar apie gynybos finansavimą, tas susitarimas, kuris yra pasirašytas ir kuris man teikia vilties, kad vis dėlto galima ir apie kitus dalykus bandyti susitarti, na, mūsų partijos buvo vertintas kaip nepakankamas, reikėtų daugiau ir aš irgi tam pritariu, tikrai reikėtų daugiau, bet dabar mes turime bent jau tokį susitarimą, pagal kurį galima artimiausių laikotarpių savo prioritetus konstruoti. O toliau vis tiekgi laikas nesibaigia tuo susitarimu ir jeigu sykį pavyko susitarti, tai labai norėčiau tikėti, kad pavyks susitarti ir toliau. Ar skirsite vyriausiojų patarėjų, Albina? Taip, Albinas bus vyriausias patarėjas visais gyvenimo klausimais. Ačiū Jums už Jūsų laiką ir primenu, kad žiūrėjom pirmąjį interviu su Ingrida Šimonyte, kuri šiandieną paskelbė savo sprendimą ir norą dalyvauti Lietuvos Respublikos prezidento rinkimuose iš pradžių konservatorių partijos, o paskui kaip konservatoriai ir jų remėjai duos. Ačiū ir žinoma, ačiū tiem, kas leidžia mums kurti šitas laidas. Iki.